rengta nauja manifesto versija. Tai tiek norėjau pasakyti. Manau, matau, kad užėmiau šiek tiek kavos pertraukėlės laiko, tai niekad nėra geras dalykas. Tad labai ačiū už dėmesį ir linkiu geriausios kloties. Dėkoju. Dar neišsibėgiokite kavos. Mes turime laiko vienam ar porai klausimų. Klausimas ar du. Ar kas nors turi klausimų? Žinau, visuomet tai yra ganėtinai sudėtinga. Netikiu, kad šiame kambaryje nėra nei vieno klausimo. Galbūt mano pranešimas buvo pernelyg tobulas arba jūs nieko nesupratote. Aš turiu retorinį klausimą. Aš klausiausi ir supratau, kad jei aš pažeisiu bent vieną iš tų principų, tai verslo procesas nebebus tinkamas. Ar tai tiesa? Aš jums pristačiau idealaus pasaulio atvejį. Realybėje mūsų situacija yra tokia, kokia yra. Aišku, jeigu mes nuosekliai judėsime pirmin, tai pasieksime pažangos. Aš dalyvauju daugybėje susitikimų ir lankausi įmonėse, kurios iš tikrųjų turi nemažai problemų, tačiau aš neatvykstu pas direktorių ir nepasakau, žinote, pas jūs viskas yra blogai ir reikia viską keisti. Iš tikrųjų, reikia vadovautis tais principais ir aišku, kad kartais realybėje viskas nėra taip jau tobulo. Paplaukime mūsų pranešėjui.